pagrindinis žmonės ar eina, ar jiems reikalingas menas konformiai? Visų pirma, ten yra siubingai didelės interesų grupės. Žmonės jau didžiulis informacijos srautas, begalinis informacijos srautas, ten iš pradžių pribloškė visus, kad visi pasimetė tą informaciją panašiai. Ir tik paskui pradeda išsirankėti, kam, ko reikia. Atsiranda klubai pagal interesus. Vieni mėgsta, pavyzdžiui, kokį nors Latino Amerikos džiazą, salsą ir panašiai. Tai ta, iš visos erijos žmonės renkasi į tos klubus, į tos centrus, į tas kavinės, kur būtent tokios vertybės yra, tokia muzika ir tos estetinės pakraipos žmonės. Kitiems patinka brazilų džiazas, samba, basanova. Yra keletą klubų, koks nors Alborum arba dar Aškenas, kurie renkasi grinai tos pakraipos. Iš visų galų suvažiuoja žmonės, jie laimingi. Patenkinti vienas kitų, bendrauja, turi bendras ekstazės ir džiaugiasi tais dalykais. Yra kažkokios tai, žodžiu, klasikinės muzikos klubeliai centrai, kurie baisingai mėgsta. Renkasi ten. Juodi turi savo kokias nors repo bunkerius, sklepus šitą undergroundinis. Jūsų kultūra ten tokia yra. Meksikiečiai, kurie mėgsta ten šitą salsos ir Meksikos pop kultūros reikalus, eina ten. Filipiniečiai ten. Hindu, kas mėgsta hindų tradicijas ir panašiai renkasi tuose centruose ir taip toliau. Tenai, na, tos muzikinės subkultūros, jas yra tiek išsiskirščiusios ir visi susiranda, ką nori. Viena pirmųjų Šiaulius paliko Dalia Staponkutė, pavyzdžiui. Dabar jinai gana žymi rašytoja ir vertėja, literatė, kultūros veikėja ir panašiai. Tai jinai Kiprą išvažiavo labai, labai senai. Bet nenutraukė santykių su Lietuva, kaip žinom, mes skaitomės knygas, vertimus ir panašiai. O antras labai įdomus, irgi čia iš mūsų draugų ratą, tai yra Rolandas Andrijauskas. Mes su jiem kartu mokėmės Lomonosovo universitete filosofijos fakultete, o paskui jis prieš 17 metų, aš manau, jis movė lauk iš čia ir New York'e apstojas labai, taip sakant, jo New York'o senbuvis, galima pasakyti. Tai va, mūsų visa ta kompanija dažnai sutinkam arba Lietuvoj, arba aš nuvažiuoju į Kiprą. Arba Kipras atvažiuoja į Kaliforniją, New York'as atvažiuoja į Kaliforniją pas mane, visą kompaniją, kur nors keliaujame. Į Arizoną, Utah, Nevada, dar kur nors ir panašiai. Tokių draugų, kurie buvo pagaminti vaikystį, jaunystį ir panašiai, sunku rasti tokių. Tokių vienadienių pažinčių, tai ten yra tūkstančiai, kasdieną ir panašiai. Tokių pasigruoti draugų, pamuzikuoti meniniai komunikacijai, kažkokiai kūrybiniai komunikacijai tokių yra, bet tokių giluminių, kurie yra patikrinti laiku ir panašiai, ne, tokių atsiranda vienas kitas, bet ne taip. Visi seniai yra patys stabiliausi.